taigi, treneri, 68-80 du patirtas pralaimėjimas. Koks tas komentaras apie šį susitikimą? Kad atsibodo teisintis, kad mes jauni ir nepatyrę. Ir kaip maži vaikai išsigandom, Vilniaus ryto komandos. Aš tai nematau čia ko bijot. Ir sakau, mes išnaudojom limitą pasiteisinimo, kad esam jauni nepatyrę. Tai manau, jeigu esam jauni nepatyrę, turim kažko kitų kompensuoti. Rungtynės tikrai galėjom laimėti. Jeigu ne rungtynių pradžia, kur mūsų lyderiai, nežinau, sakykim, labai geras rungtynės sužaidėm prieš Kėdainius ir jau pasijautėm, kad esam LKL komanda. Ir tada atvažiavo vyrai iš Vilniaus ir parodė, kad esam išsigandę berniukai. Didžiai rungtynių dalį zonėje gynybą taikėt, jie ilgai nepataikė ir tas pasiteisino turbūt. Dėl kovingumo, jokių priekaištų nėra, vien dėl kovingumo. Dėl kovingumo antroji rungtynių pusėje priekaištų gal ir nėra, bet kai rungtynės tai pradedam ir į tokį knockdowną krentam, yra sunku. Nes rytas atvažiuoja į Prienus pasidaryti didelę persvarą ir kad jiems nebereikėtų žaisti, kad jie ramiai galėtų parotuoti. Tai mes to labiausiai ir bijojom. Ir mes tai ir davėm. O paskui, kai pradėjom žaisti, jau buvo šiek tiek per vėl. Tai, o dėl aikštės gynybos buvo toks planas. Mes turėjom vieną dieną pasiruošti ryto rungtynėms. Ryto komanda yra puikiai treniruojama, labai geros specialistų. Turi gausybę derinių. Pasiruošti pirmą kartą žaidėm su šia komanda, turi 4 gynėjus ir 3 iš jų žaidžia skirtingai. Vienas išreikštas kairirankis, vienas išreikštas dešinirankis ir 2 atakuojantys pikenrolinio tipo žaidėjai. Tai aš galėjau apkrauti savo žaidėjams galvą, kaip dengtis 10 derinių prieš 3 skirtingus gynėjus. Arba per tą laiką, kurį turėjom, pasižiūrėjom, kad ryto komandai prieš aikštės gynybą pulti nelabai sekasi. Todėl nutarėm, kad žaisim taip. Bet turbūt labai sunku įveikti tokias komandas, kai pas jūs nėra ne vieno geresnio metiko, turiu meni iš perimetro, iš 3 taškų zonos, net laisvi negali įmesti ir šiandien labai prastas tritaškių taiklumas. Gal Pušicos ateimas šiek tiek pagerins situaciją? Aš manau, kad taip. Aš dar taip pat manau, kad mes snaiperių komandų gal ir neturim. Bet tikrai turim žmonės, kurie gali pataikyti iš toli, bet aš manau, kad tai yra vis dar psichologinės problemos, kad jie kažko bijo, kažko laukia, galvoja, kad kažkas kitas už juos tai padarys. To nebus, jie turi patys persilaužti ir taip, mes esam labai prastai šiuo metu iš toli atakuojantį komandą. Todėl ir dažnai koncentruojam savo žaidimą apie žaidimą iš pokrepšio, kur iš tikrųjų turim pranašumą didelį. Tai be abejo, Vasos prisijungimas, Vasa yra snaiperis ir Vasos sugrįžimas mums pridėtų 2 dalykus, kurių mums labiausiai trūksta, tai yra ir pataikymas iš toli, ir yra pikenrolo situacijų organizavimas. Nes kol kas tai yra pačios didžiausios skylės mūsų žaidime. Mhm. Čia Kleičius, kaip nesavas, buvo po 14 taškų daugiau renka, bei šiandien 2 taškai ir po traumos dar nėra visiškai taip atsigavęs, ar ne? Kleičius yra vienas iš tų žaidėjų, apie kuriuos ir šneku, kad po rungtynių su Kėdainiais šias kelias dienas vaikščiojo kaip nežinau kas. Ir jis šiom rungtynėm buvo nepasiruošęs ir jis yra viena iš tų priežasčių, kodėl išėjo į aikštelę ir pasipylė klaidos. Nesamoningi metimai, nesamoningos baudos, nesamoningos klaidos. Kelintos rungtynės iš eilės nesugeba išmest kamuolio iš užribio. Mūsų super žvaigždė, rezultatyviausias žaidėjas, galbūt 19 metų pernelyg anksti, pernelyg gerai pradėjo apie save galvoti. Mano tokia nuomonė apie jį ir apie jo žaidimą šiandien. Baigėsi rungtynės, labas gas prieš Vilniaus rytą, sostinės komandos treneris Giedrius Žibėnas ir jūsų mintis apie šias laimėtas rungtynės. Nu, pirmiausia, vėl pradėsiu nuo mūsų fanų ištikimų.
mes neturim teisės žaisti 50%, kai tokie fanai atvažiuoja, ir mes žaidėm šiandien 100%. Taip, mums ne viskas pavyko galbūt, nesuvietėm savo daug metimų, tas gali atsitikti, bet požiūris žaidėjų į rungtynės buvo labai profesionalus. Tikrai didžiuojasi savo komandą ir kiekvienu žaidėjų atskirai, kad jie iš tas rungtynės pažiūrėjo rimtai ir neleido įsisiauti atvaržovų lyderiams. Ir rungtynės mes kontroliavom vardan geros gynybos. Tokių rungtynių bus, kai mes nesumesim metimų ir dėl fanų dar galiu pasakyti, kad mums tokios rungtynės, išvykų rungtynės, žaidžiant prieš LKL komandas yra žymiai sunkiau žaisti, negu tas, vadinkim, didžiasias rungtynės. Dėl to tas fanų indėlis išvykos rungtynėse yra dar ir dar svarbesnis. Ir noriu progą pasitaikius pakviesti juos į sekančias rungtynės Kėdainiuose. Prisijungtų kad dar daugiau fanų. Tikrai smagu kiekvienam žaidėjui žaisti, jie atiduoda visą save ir šiandien požiūris žaidėjų matėsi pastangose. Tokia dobelė buvo trečiajame kėlinyje, kas nutiko? Nieko, aš ką tik pasakiau, mes prametėm savo metimus. Ivanas prametė savo metimus, puskablius iš gerų padėčių, iš kur jo taškai yra. Mūsų metikai prametė iš kampų, kamuolys pakankamai gerai vaikščiojo. Jeigu pasižiūrėsime, mes asistų gal per daug nepadarėm, bet dėl to, kad mes paprasčiausiai prametėm. Kamuolys judėjo ir šiaip po rungtynių tikrai pozityvios mintis, nes šitaip žaisdami polime, nepataikydami savo metimų, mes vis tiek 82 taškus įmetam išvykoje, tai mintis pozityvios. Iš klaidų susirinkote 12 taškų. Taip, mes, aš sakau, pastanga buvo spaust kamuolį ir žaidėjai atidirbo gerai. Aš šiandien nemačiau nei vieno žaidėjo, kuris ateitų šiandien su šlepetėm ir poilsiautų. Dėl to, sakau, pagarba žaidėjams. Normantas pirmoje pusėje kilo nuo suolo, antroje taip pat bus tik tokį įnešę impuls, atrodo, komandos draugams. Ir aišku, ne vien Margeris. Margeris yra kovotojas, bet... kuris šiandien nėra kovotojas pas mumis. Mes didžiuojamės, sakau, kiekvienu žaidėju ir šiandien net Rubiniai pagyrėjau Martyną Pacevičių, nes išnaudojo pražangų limitą, davė daug energijos, davė galų gale pailsėti Ivanui ir atidirbo, kaip aš jam pasakiau, 110%. Iškovoti spūdingą pergalę prieš čempionus Burgoso komandą. O tu tokiose rungtynėse su silpnesniu varžovu gal sunkiau nusteikti, kai kuriem žaidėjom būna? Ta mes temą turėjom prieš rungtynės, iškart po Burgos rungtynių ir manau, kad susitvarkėm su tuo. Sakau, požiūris į rungtynės buvo aukščiausio lygio ir labai profesionalus. Visi žaidėjai, Lukas Uleckas, kas jam yra, jisai atrodo toks psichologiškai lyg... palūžęs, kaip nesavas, tokie laisvas metą labai netaiklus metimai, gal nepaslaptis, kas jam nutikė. Galima apie Luką klaus, galima apie kitą žaidėją klaus. Manęs žurnalistai klausinėjo apie Speedy. Laukia, kartais atrodo, kad mes laukiam žaidėją sužais kažkokias prastesnės rungtynės ir mes jį atakuosim. Duokim kiekvienam žaidėjui laiko, sezonas yra ilgas. Lukas yra labai intelektualus žaidėjas. Jisai žino, kas yra krepšinis, kas yra polimas, kas yra gynyba ir jo metas ateis. Jam tai reikia kelių rungtynių, kuriuose įsimestų savo metimus. Jisai vėl šiandien gerus metimus išsimetė, mes jį, kaip pasakyt, ragina mesti tuos fast break freeze ir vieną dieną ateis, kur susimes ir atsidarysim viskas. Čia visiškai natūralus procesas ir mes didžiuojamės, kad Luką turim komandui. Aišku, jis turi... Norėtųsi, kad jis greičiau tą formą pagautų ir Arnas nebūtų naudojamas tokiose rungtynėse, būtų Kevičius 30 minučių, bet, kaip pasakyt, perfekcija neegzistuoja. Už ką tą techninę skyrė arbitrį? Reikia jau čia jų klausti. Turbūt buvau neteisus. Gerai, ačiū. Ačiū Jums.